Sekanti komanda yra Pabradė, Jurijus Jefimenka ir Gintaras Verikas. Nuo čia prasideda komandos, kurios pagavo jau žuvų, tai komanda pagavo vieną žuvį svėrusią 4 kg 950 gramų. Labai tiksliai pasverta, 50 gramų tik kilogramų. Jurka, atgal bus. Šiais metais, kaip niekada yra užderėjusių remiamų komandų, tai komanda Romada. Arūnas Vienažindis, Remigijus Motiekaitis, viena žuvis 6 kg. Bet rūkyta. Žiūrėk, kaip pat. Botink, tu nežinai. Toj vietoj vėlgi mūsų rėmėjo visų pažįstamo Virginijaus įmonės fanatikai XXL. Pagavusi vieną žuvį 7 kg 450 gramų, tai Tomas Būdas ir Jonas Indražė. Laikė visi. Jonas. O. Mūsų šypsina. Kur čia tas? Mėliau. Labai malonu informuoti apie komandos SIPRAK rezultatus. Mano kaimynai puikiai bendravo, ačiū jiems labai už dalyvavimą. Tai Mantas Taškus, Remigijus Rupeika, Mindaugas Bartkus. Viena žuvis, 8 kg 350 gramų. Čia visi apysdaraviai tokie. Na pagaliau šitą darganuotą dieną nušvito saulė ir pas mus, nes apdovanojimu ateina pasimt komandą Almeida, Marius Laureckis, Tadas Tonys ir Skirmantas Jesionis. 2 žuvys 11 kg 550 gramų. Dar nutraukiu. Komanda Grand Carp, dar kartą apdovanojama Ruslanas Kotelnikovas ir Igoris Maksinas. 2 žuvys, 12 kg 550 gramų. Matytės? 4. Labai malonu jūs informuoti, kad Lietuvoje įsisteigė dar vienas karpininkų klubas. Tai klubas Azanas kauniečių. Norėčiau pasakyti, kad jie pirmą kartą dalyvauja šiose varžybose, bent jau organizuojamose karpininkų asociacijos. Ir užėmė kuo puikiausiai 7 vietą. Azanas Dypeks, Audrius Daugėla ir Emigijus Kukelis. 5 žuvys, 29 kg, 550 gramų. Kotink, Andželė. Negaliu, tai iš kito kampo. 6 vieta, viena seniausių karpininkų asociacijos komanda Pro Karpius in Action. Arvydas Žilionis ir Rimvydas Bareika. 4 žuvys, 29 kg, 750 gramų. Gaimė vėliukas idėja, kad dovanojimo ceremonija negaliu šimtėlė. Na, priėjom prie auksinio penketuko. Auksinį penketuko pradeda mūsų rėmėjų Esmera komanda Esmera, Valdas Paliulis, Jurgis Tanapėdis ir Karolis Žemaitis. 5 žuvys, 30 kg, 850 gramų. Biški šuniukas. Valdi. Karolis, Jurgis, Vardukas. Tai kur Jurgutė kepurė? Ar dalim? Gerai. Atsitraukit vyrai, duokit. Dalim, jau. Duokit įsibėgėti normaliai. Pažiūrėt dabar, ar užsidėks lemputė. Gerai, ačiū. Maikutės. Dėl to mes yra atvažiavo. Ketvirta vieta, amžinai jaunos komandos, komandos studentai, Kaunas, Arvydas Izitavičius, Arūnas Jesionis. 5 žuvys, 34 kg, 950 gramų.
Na, pagaliau priėjom prie tų apdovanojimų, kurie gauna daiktinius prizus įsteigtus remėjo UAB Salmolita importuojančio Galaxy Car produkciją. Ir didžiausia žuvį šiose varžybose sugavo Ader Salmo Team. Audrius Lesinskas ir Nerijus Porvaneckis. 13 kg 750 gramų. Šitoks jūzikas, nežinau, kuris pasiims. Matykite. Komandos kviečiu nenueiti nuo šito stalo su prizais, kadangi komanda Ader Salmo Team, Audrius Lesinskas ir Nerijus Porvaneckis užėmė trečią vietą 9 žuvys, 67 kg, 400 gramų. Tai yra ši komanda... Čia jau, tokioj... čia jau yra bronzos medaliai, tikros bronzos. Tikros bronzos medaliai. Medaliai ir... O prilikas kaip ten aistas. Už trečią vietą, dabar nežinau, kai viską paimsite, už trečią vietą toks priziukas, kur čia mes darysim viską dabar? Ant kėdės, ant Starbaito. Ant Starbaito platformos. Nu, plojam prizininkas. Na ir sunkiausia yra laimėti antrą vietą, kadangi visada norisi pirmos visiems. Antroji vietoje 17 sektorius, komanda Apelsinai, Jaroslav Kirsano, Redvardas Politikas. 79 kg, 800 gramų. Asmeniškai, tai Edvardas. Sidabro medalis. Uf, eitska naudė. Sidabro medalis. Ir bendra nuotrauka. Na ir kviečiu Galaxy Carp varžybų nugalėtojus. Komanda Carp LT, Renatas Čeputis. Ir Valerijus Švab. 20 gramų. 116, 650 gramų. Jie yra šių varžybų nugalėtojų, gauna tikrų aukso paauksuotas taurės. Bet dar yra Starbaito prizai. Vieną kartą be blico, antrą kartą be blico ir vieną Renka, kartą su taurė. Blico. Tai kažkas, apsuk taurę. O, gerai. Ir vieną kartą viskas visi jandam dabar. Logo. Gerai, viską žiūrim čia. Sekundė. Dar...